Daugelis žmonių sriubomis lepinasi labai retai. Tačiau sveikatos specialistai patarė valgyti sriubas. Kodėl? Dėl to, kad tai yra sveika ir žmonės valgantys sriubas mažiau serga virškinimo trakto ligomis. Taigi, kokias klaidas darome virdami sriubas? Pirma, naudojame labai daug riebalų, ypatingai sočiųjų riebalų. Kad įpakepti svogūną ar morką, mums tai reikia vieno šaukštelio sviesto arba kokoso aliejaus. Antra, imame gabalą mėsos, dažniausiai tai būna dar ir su oda, ir turime didžiulę cholesterolio bombą. Mums to visiškai nereikia. Jums reikalingos papildomos kalorijos? Man tai ne. Trečia klaida. Kartu dedam ir daržovės, ir mėsą. O tai yra didžiulė klaida, nes mėsa verda ilgai, o daržovės turi virti 2-3 minutės. Viskas, o geriausia jų iš viso nevirti. Ketvirta klaida. Baliname riebę grietinę arba dar ir grietinėlę. To visiškai nereikėtų, norint valgyti skanę sriubą. Na ir penkta klaida. Šildome sriubą antrą dieną, trečią ir kartais net ketvirtą. O sriubą reikia valgyti tik tai tą pačią dieną, kada išsivirė. Man svarbu, kad sriuba būtų ir skani, ir maistinių požiūrių vertinga. Na ir žinoma, o laiko sutaupysiu pasirinkdama gerą virtuvės techniką. Na jau sakėme, kad sriubas valgyti verta visiems. Jeigu turite sveikatos problemų, sriubą valgyti ypatingai reikia, bet teisingas sriubas. Pagalvokime, per 10-15 minučių parbėgę namo galim labai skaniai papietauti. Ir tai yra sriuba, kuri bus iš morkyčių, cukinijos, brokolių, špinatų, avokado ir truputėlį mėsos. Kalbant apie jau svorį, tai gali būti sriuba valgoma kaip atskiras patiekalas, bet ne kaip pirmas patiekalas ir antras patiekalas. Ir dar užpilti ant viršaus kompoto kokį nors ar saldaus gėrimą. Tai vėlgi sriubų yra didelė įvairovė. Tai ne tik tai sriubos yra, kur gaminamos sultinio pagrindu, tai yra įvairios ir gali būti ir saldžios sriubos. Gali būti sriuba ir kaip antras patiekalas, jeigu tai sriuba pateikiama su, pavyzdžiui, lietuviškai šaltibarščiai su bulvėm, tai jau vertinčiau kaip, ne tik tai kaip pirmas patiekalas, bet visą vertęs antras patiekalas. Avokadas turi labai daug ne tik B grupės vitaminų, bet ir kalio. Nu, mes visi žinom kalis kraujotakai, geram širdies darbui. Na, osteoporozė, špinatai. Taip pat brokolis. Cukinija tai yra nepaprastas ląstelienos šaltinis. Kas turi padidėjusį cholesterolį, puikiai tiks visos šios daržovės. Na ir žinoma, odos grožiu ir akims morkytė. Na, o žmonės, kurie nori valgyti pietums tik vieną patiekalą ir būti sotus, tie, kurie valgo mėsą, gali šitą sriubytę pagardinti garuose gamintą vištos krūtinėlę. Kaip tirštiklį šitai sriubytei naudosime maltas sėmenis. Bet žinoma, jūs galite pasirinkti ir saulėgražas, tik prieš tai jas reikėtų pabrinkinti nors vieną valandą. Gardinsime sriubą ciberžolę, tai yra prieš uždegiminis prieskonis, truputėlį druskos, na, o kam trūksta aistros, galite įsidėti čili pipiriuko. Belieka visą šitą gėrį sudėti į kokybišką blenderį ar mikserį ir užpilti verdančių sultinių ar vandeniu. 10-15 sekundžių ir mėgausimės sriubą. Jeigu indas yra nestiklinis, labai svarbu, kad jisai būtų kokybiško plastiko. Tai yra indas be bisfenolo ir nesibraižantis, nes įbrėžimuose lieka bakterijos, jeigu mes neturim indaplovės, labai sunku išplauti maisto likučius. O čia ir saugu, ir patogu. Dabar gamintojai dažnai vis dėlto norėdami pateikti kaip gerą ir patikimą savo produkciją, jie dažnai rašo bisfenol free arba BPA free. Tai vat, šitas užrašas irgi jau reiškia, kad bisfenolio nėra. Todėl galima atsižvelgti, ieškoti tokio užrašo ant gaminio, ar yra BPA free, arba žiūrėti iš kokio plastiko pagaminta, žiūrėti į ženklinimą, koks skaitmuo yra įrašytas. Naudotosimasi proga noriu pranešti, kad visi Lietuvoje gaminantys ir tiekiantys rinkai gaminius skirtus liesti su maistu
turi būti įtraukti į mūsų tarnybos gamintojų ir tiekėjų registrą. Reiškia, šiuo atveju vadovaudomėsi tą informaciją, mes tikriname ne tik gamintojus ir tiekėjus šitų gaminių rinką, bet ir tas įmonės, kurios naudoja tuos gaminius profesinėje veikloje. Tai būtų kavinės, restoranai ir panašios viešo maitinimo įstaigos. Savo sriubas galime gardinti vairiausiom žolelėm. Šiandien aš naudosiu baziliką, bet toj bus pienės, garšva, dilgelės, kurios yra vitaminų šaltinis. Taigi, patys sugalvokit, kuo pagardinti. Sėmenys yra žarnyno šluota ir omega 3 šaltinis. Todėl, jeigu tik tai galite, kasdien suvalgykite šaukštą šito gėrio. Jeigu norite šiltos sriubytės, užsipilkite arba šiltų sultinių, geriausia tai daržovių sultinių, arba vandeniu. Bet žinoma, galite ir vasaros šilčių vandeniu, kas tinka labai vasarai. Nėra greitesnio būdo turėti vertingos sriubos ant pietų stalo, kaip susidėti viską į plakiklį ir po 10 sekundžių mėgautis. Taigi, skanaus!